Praturėjo didžiąją rungtynių dalį, nepaisant to, iki pat pabaigos nemažinant apsukų. Kokios buvo pagrindinės motyvacijos? Motyvacijos buvo tokios, kad norėjosi reabilituotis po grįžčių rungtynių. Iš tikrųjų, vakar atrodėm nekaip, darėm labai daug klaidų, taktinių. Ir šiandien norėjomės tikrai pasirodyti ir prieš žiūrovus, ir prieš save vienas kitą pagaliau. Paties kokios užduotis būna aikštelėje? Treneris išleidžia sustatyti komandą į mestį? Geras klausimas. Aišku, nedaryti vaikiškų klaidų, padėti kaip įmanoma komandai. Tokios užduotis. Ar sumažėjus konkurencijai gynėjų grandį kažkaip atpalaidavo bent šiek tiek? Kaip atpalaidavo? Vis tiek apie tai stengiuosi negalvoti, susikoncentravęs toliau. Dirbam, kaip bus, taip bus. Rusus paskandinote tritaškų Lietumė, ar tai buvo kažkokia tai Kozlausko opcija, ar tiesiog palikdavo laisvus per tritaškų Lietumė? Paprasčiausia tokia situacija susiklostė, kad buvom po pick and roll, kai dažnai rasdavom trumpuose laisvus, jie eidavo padėti, uždaryti vidurį, nes pagrindė vakarykštis ir rungtynėse, tai nežinau, tai irgi varžovai analizuoja, žaidėm daugiau per didelius, tai bandė jas apgyti mūsų didelius, tai aikštelis buvo gynėjęs vidų. Tai Tomas, galim prisiminti Rusijos rinktinę su kitu treneriu ir su būriu priekinės linijos žaidėjų, kurių šiandieną jau nebėra. Ta pati Rusijos rinktinė jau ko gero nebegalėtų vadintis, ar ne? Kiek keičiasi jie? Kiek keičiasi jos pajėgumas? Na, iš tikrųjų, šnekant apie Kepą ir Kilnenką, tai yra tikrai Rusijos rinktinė didelė netektis, nes žinant juos, tikrai labai yra aukšto lygio žaidėjai ir tikrai visose pozicijose gali žaisti, bet nereikia nurašyti kitų žaidėjų, tikrai Rusijos rinktinė turi pakankamai gerų, talentingų žaidėjų ir tikrai gali pakeisti tuos du lyderius. Ir šitas rezultatas sako, kad galbūt jau rinktinė pasilgo rimtesnių varžovų? Kaip pasakyti, kiekvienas varžovas yra rimtas. Neskaitant, nežiūrint į visą šitą rezultatą, nepasakyčiau, kad buvo ganėtinai lengva kova aikštelė. Visi stengiamės, visi darėm tai, ką geriausiai mokam. To pasakyti, toksai rezultatas. 7 draugiškos rungtynės, 7 pergalės. Kažkaip tai taip ne per gerai? Daugėjo, kad čempionate būtų. Ką siūlot specialiai pralošti? Ne, sakau, gal viskas taip per gerai šiek tiek klostosi? Ne, nu kaip pasakyti, mes turim savų užduočių, aišku, laimėti kiekvieną kartą norisi, bet tai nėra, kaip pasakyti, esminis dalykas, yra taisytinių dalykų, nesvarbu, kiek taškų išluši, prie kiekvienose varžybose galima surasti, ką kur blogai darėm. Ar Jonas Valančiūnas galėtų dirbti su žiniasklaidos ir Manau, kad taip. Tai mes jį ir pasikviesim.